Gerai, papasakosim taip. Po to bus gal galima praleisti pro rankas arba gal pakėlės, kaip nors parodys ten vienas videikas, kuris yra iš tikrųjų įdomus. Prezentaciją Google Images pabandysim paleisti. Taip, žodžių problema. Yra automobilis. Jo, vat yra maždaug tokio stiliaus automobilis, Opel Vectra. Nusipirkau šiaip darbo arklį tokį, ale, 27 metų. Esu mėgėjęs klausytis muziką važiuojant ir kaip ir viskas būtų gerai, viskas mašina yra, kondicionierius, ten grotuvas ir panašiai. Bet kadangi yra 27 metų mašina, jo, stovi toksai navigacinis magas, ten su dviem kompaktais visi bairiai, nu, nieko nesimato, ne, čia va, to plius. Ne, čia yra vienas navigacija ir vienas MP3. Bet kompaktų mes jau senai nebenaudojam, visą kitą. Šiaip, nu, panelė nėra visiškai tokia, bet efektas panašus, yra spalvotas ekranas, yra kontrolsai. Ir, žodžiu, kadangi niekam neįdomu kompaktai radija, tai sugalvojau, kad reikia kažką pasižaisti su AUX. Problema, magas neturi AUX inputo. Auksas tai reiškia auxiliary input, tai reiškia kažkoks external renginys, kuris gali groti muziką per tą pačią audio sistemą. Ir pirmas iššūkis buvo tas, kad magė visiškai nėra optiono, nėra fiškės, nėra kur pajungti, nėra ką jungti ir panašiai. Tai kadangi nenorėjau sugadinti mašinos vaizdo viso, pridėliodamas ten papildomų stiprintuvų ir panašių dalykų, ir šiaip aš nemoku to daryti, ypač audio stiprintuvais reikia labai atsargiai, nes Kerenardas sako fonavimas, tai kankinsias 4 metus ir vis tiek nieko gero nesigau. Jeigu pačiam kažką, tai žodžiu, nusisprendžiau, tiksliau ir girdėjau, kad jau draugelis buvo bandęs pasidaryti pačiam magę ir pasieškojo daugiau informacijos ir pasirodo įmanoma. Nes šiaip dar tokia istorija, aš turiu du tokius Opelius, turiu naujesnį ir senesnį. Naujesnis by default turi auksą, senesnis ne. Nors prieš elektronikos parašysiu, gal net imidžą gaus kokį, nes šiaip esu. Nu jo, vat visa esmė yra tame, išsardai tu tą visą magą. Ir ten yra va tokių tuščių vietų, nėra detalių. Čia nesako, oi, kiniečiai, ten nededa, va, prašom, vokietis, blin. Tai iš tikrųjų taip, išsardžiau iš savo tos naujesnio Opelio, sakykime, visą magą, susižiūrėjau, kokios sudėtos detalės, išsardžiau savo, susilyginau, ko nėra, susilyginau su dokais, ką rašo internete. Nuėjau į kinus, užsisakiau krūvą detalių, porą pasiėmiau iš bendradarbių ir jeigu kada nors darysit patys, tai aš jums negaliu pasakyti, koks yra žiaurus skausmas šitie klijai. Kai leidžia PCB, kai leido per manufaktūringą, tai pick and place sudėlioja detalės, sudėlioja ant klijų, nes tai yra automobilinė įranga. Ir ten, kur nėra detalių, klijų sudėliavo, bet detalių nėra. Klijai sustengo ir jos dabar nukrapštyti yra žiauriai sunku. Ir svarbiausia, jeigu žiūrint, pavyzdžiui, po šitų blokų yra takelis. Ir jeigu pradeda diskusti, tai tie takeliai sako ne. Va, bet pasišildžius, susidėjau dalis, yra tam tikrų labai įdomių, va, kaip tik imidžas, o net Google žino, ko aš noriu. Čia taip atrodo labai neblogai, bet visas dydis yra maždaug tokio. Ir kaip mato, čia yra kelno kraštas. Tai yra metalinis RF šildinti dangtelis toksai. Tai va, prieiti prie tų C8 ir C9, absurdiškai neįmanoma. Nu, bet su daug kieks mažodžių, su biški pertraukom, parūkimam susilietavau, pasijungiau diagnostiką, neįbilnau optioną, auksas atsirado. Good. Bet laidą pajungus, ten į mobiliaką, ten į tą aukso, tą į ausinių fiškę kažkaip, vis tiek lievai, norisi bluetooth'o kokio, wifi'aus ar dar kas nors. Ir prieš tai turėtum mašiną, išnaudojau tokį kinietišką bluetooth'o receiverį, veikia neblogai. Pasijungiau ant to savo pasidaryto aukso, veikia viskas gerai, viskas tvarkoja, bet dainų negaliu perimti ten laivą.
Nu, yra visas media kontrolsas, turiu didžiulį spalvotą ekraną, galėčiau rašyti kažkokios tai informacijos, galėčiau perjunginę dainas, garsą reguliuoti, nu, bet nieks neveikia. Nes tai gaunas išorinis renginys, Bluetooth'as veikia išorinio įrenginio pagalba ir jis nieko neturi bendro su automobiliu. Garsas taip. Tai garsą mobiliako play paspaudžiu groja, mobiliako next paspaudžiu kitas gabalas groja, bet, nu, ta prasme turi... Ta turi daryti su mobiliako, aš kai esu toks įdomus žmogus, man tas nepatiko. Gal geras koks. Vo, geras imidžas. Tai va, žodžiu, visi automobiliai nuo, jeigu nepameluosiu, 9 privalomai turi OBD protokolą. OBD yra diagnostika skirta variklio emisijom tikrinti ir panašiam dalykam. Ir labai jau nusistovėjo toks standartas, kad vienas iš, nu, to fiškiai yra daug komunikacinių protokolų, bet vienas iš tokių populiariausių šiais laikais yra CAN bus. Ir neišimtis pas mane Opelis su CAN'u. Fiškiai žinau kur, kontaktai žinau kurie. Galiu praeiti prie CAN'o. Cool. Kas gali tą daryti? Ir visi žino, yra tokie SP8266, visų labai mėgstami, mikrokontroliukai. Ir jie turi Big Brotherį, SP32. SP32, kas yra, man tiko šio vietoje, tai jis turi ne tik Wi-Fi, jis turi ir Bluetooth. Reiškia, kad aš galėjau susikodinti savo Bluetooth receiverį ir pliusas jis turi 2 CAN'o channels. Jam tik tai reikalingas CAN transceiverio moduliukas, o kaip tik dabar mažinau dar iš pašto, ką tik išsipakau, tokios mažytės detalės valiojasi. Žodžiu, kelios naktys kodinimo, nu, daugiau gal savaitė negu kelios naktys. Va, žodžiu, susikodinau Bluetooth'ą pirmą, kas buvo, gal net išėjęs. O, kaip gerai. Susikodinau pirmą Bluetooth'ą, kad prisijungtų prie mobiliako, kad veiktų kaip audio device'as, kad galėčiau į ESP siūsti audio iš mobiliako. Jokių custom apps'ų, jokių custom hack'ų, yra tiesiog protokolai, yra tam tikri Bluetooth'o protokolai ir juos implementausi ant ESP. Naudojusi egzamplas, nesu toksai jau guru visiškai. Paėmėjau provaidinio makiniečio egzamplą, šiek tiek pasitūninau pagal save, Bluetooth'as done, veikia. Sekantis buvo iššūkis Kaunas. Kaunas savotiškai įdomus modelis, protokolas tai yra, visas jo hardvarinis priėjimas, jisai yra skirtas kuo mažesniam noisam ir ten persipinančios tą diferencialiniai signalai, žodžiu, ir panašus dalykai, labai per tą daug nesigilinau, bet jis toks įdomesnis. Ir prisitepinti prie jo, pirmą reikėjo simuliatorių pasidaryti. Tai reiškia pasidaryti antrą device'ą, kad galėčiau testuoti šitą device'ą, kai nežinau, ar anas siunčia, nežinau, ar šitas priema. Bet galiausiai viskas išėjo. Ir sekantis dalykas buvo nusinešti ant mašinos, tai vėlgi turiu fotkę mobiliakę, tik negaliu parodyti, bet maždaug vaizdas gaunasi toks, pasijungi prie mašinos. Ne, nesvarbu, ten užtruks ilgiau nei pat šitas pristatymas. Tai va lygiai tą patį, beveik turiu tik su mano asmeniniais duomenimis. Ir esmė, išlendavo tokią lentelę, pasileidi programas, filtruojasi ir spaudinėjai gazus, spaudinėjai mygtukus ir žiūri, kurie skaičiai keičiasi čionais, nes tu čia visiškai nieko nesupranti, kas yra, bet tau svarbu surasti, kur koks skaičius skiriasi. Ne, kenas pastoviai tiesiog flūdina messages, kiekvienas device'as mašinai vis ant to pačio baso sako, kad nors, pavyzdžiui, va, mano RPM'as toks, o šitas paspaustas, o laiko temperatūra tokia, o pedalas šitas, o neveikia lampa galinė. Ir jie visi ant to pačio baso, nu, tiksliau, mašinai dažniausiai 3 basai būna, vienas varikliui, vienas multimedijai vidui, ir vienas yra visiškai low basas, tai ten visokiam sensoriukam. Bet čia yra mid-speedo busas, tai ten praktiškai sueina viskas. Sensorių parodymai, speediko parodymai ir panašus dalykai, ir mygtukai visi. Tai ką, jau kai turėjau info,
Išsirinkau tiesiog, kurie keičiasi, kurios dalys keičiasi nuo mano ten vairo mygtukų paspaudimo ir nuo mago kontrolų paspaudimo. Dar porą vakarų kodų. Ir galiausiai, pabandėsim čia kažkaip gal matysis netgi. Dar viskas tenais taip. Nu, aš pakelsiu aukštai ir aš apsimesiu, kad turėtų taip matytis kažką. Nu va, čia breadboardas mano padėtas. Čia groja iš to pačio mobileko, kur filmuoju. Tai va, nusigrebinau, žodžiu, visą canvasą, nusifiltravau hardvariškai message'us, kurie man įdomus. Su Canu dar vienas yra labai įdomus dalykas, kaip minėjau, message'u eina didžiulę krūvą. Ir jeigu tu softvariškai ifą ten kažkur įsidėsi, ar šitas idas mano, tai tavo cepau tik tai tą ir darys. Reiškia, pastoviai gaudys message'us ir filtruos, ar jis tavo įdomus. Bet Canai neretai, ne tai, kad neretai, bet tikriausiai visada turi hardvarinius filtrus, Cano patys transceiveriai. Tai reiškia, tu hardvariniam filtrui gali pasakyti maskę į du, kokius tu nori paimti. Ir tokiu atveju tą CPU nereikia ten atlikti krūvos filtravimo ir tiesiog tu jau gauni pačius įdomiausius message'us, kurie tau įdomus. Tai pavyzdžiui, mygtukų paspaudimai ir kadangi, pavyzdžiui, viršų ir apačio įdas yra panašus, na, ten skirias per kokį vieną numeriuką tik tai, tai su maskė, užsimaskini kokius 8 message'us iš to range'o. Ir jau tavo ifas tiesiog patikrina, ar čia į viršų ar į apačią. Nu ką, sekantys stepai bus prototipo PCB. Tai realiai visas device'as susideda iš ESP32, external DAC'as į audio perduoti. Galima būtų ir ESP vidinį naudoti, bet jisai Delta Sigma vieno bito. Ir nesu aš melomanas, flekų neskaitau, ne, neklausau. Bet vienas bitas ir man yra biškia mažoka. tai kad tą išvengti, pasiėmiau ten Delta Sigma, jis biškia įdomesnis, jisai su periodu laiko koduoja ten AES, ten visą Wikipedia teoriją yra, bet šiaip in general single bito, tai kaip ir jo sakė, arba yra, arba nėra signalas, ir taip encodina garsą. Tai kad to nebūtų, pasiėmė patį paprasčiausiai, ten pusantrą eurą, man atrodo, external DAC, stereo, 16 bitų, dirba per I2S protokolą. ESP vėlgi turi hardvarinį supportą tam, tai ESP, DAC, voltage konverteris iš 12.5 ir Kano transceiveris, tai yra mažiukas šipukas, kuris jungiasi tarp ESP ir tarp jau 12 voltų linijų, kad nereiktų konversijų voltų daryti. Ir viskas, pasidarysim prototipą. Idėja yra jungti ne per fiškę, o išsardyti ir susirasti, kurį magą ateina Kanas ir injectinti tuos laidus. Tai reiškia taip, kaip daro su speedometrai šiais laikais. Kai įdeda tarp speediko ir tarp AUX čipuką, kuris filtruoja message'us tarp AUX ir speediko, ir AUX, kai sako, kad 200 tūkstančių reikia parodyti, tai tas device'as, jisai sako, ne, 100 tūkstančių. Ir jūsų speedikas rodo 100 tūkstančių, iš tikrųjų mašina šneka apie 200 tūkstančių. Čia vienas iš paprasčiausių hakų, kaip speedometrus apgaudinėčiais laikais. Tai, žodžiu, tai va, planuoju tarp mago įsitirpti. Ir galiausiai, pasiknisęs labiau dar, suradau, kaip galima bendrauti su ekranu pačiu. Irgi per tą patį kaną yra padaryti modalai, tai galima sakyti, na, iš programavimo kalbos tai yra jau padarytas konceptas, kur su viena kažkokia komanda gali iškviesti mažą dialogą ir su kita komanda pasakyto dialogo titlas ir dialogo tekstas, pavyzdžiui, tau nereikia ten formuoti pikseliais jo. Tai planuoju ir išsiųsti media informaciją tada į tą patį magą. Tai jau, klausimą. Nu, tarkim. Ne, su Insignia
dar nieko visiškai nedariau. Šiaip nemanau, kad kažkas labai skirsis. Ne, ten yra ta problema, kad tu nekai yra įdėti. Automobiliniais metais aš jau nežinau, kiek metų nebesinaudoju, nes mano pežas iš viso nepalaikė tik kompaktus. CD, tai 700 megų. Yra ne kažkas, o šitas Opelis palaiko DVD ir veikia su BMW Festo metas. Tai paskutinis BMW vis dar palaikomas yra 2015, man atrodo, metų. Tai ta prasme veiza įsijungus, tu gauni daug geresnį informaciją negu iš mašilinio. Mm-hmm. Tas nevažiuoja ten 100 km, 110 km, ten važiuoja tik magistralę, tai ten didžiosios kelius, tai net nevažiuoja, o kai ten jau gydymo, nes ten 50 metų, tai to viskas buvo. Jeigu sprendžiant, kad į Signiją bus panašiai kaip ir Signumą, sakykime, šitoje vietoje, tai ten bus žiauriai didelė šikna, nes Signume ekranas su magu, su navigacija jungiasi visiškai atskiru laidu, ir tai yra jų visiškai atskiras softas, tik tai navigacija. Kai jungi navigacijos maudą, magas, sakykime, ekranas nueina tik į navigacinį, pilnai mago menedžinama ir visą navigaciją menedžina pats magas. Tai ten bus, kaip ir visuose device'uose, bus kažkoks tai BGA čipas, kuris bus flešas viduj. Nu, bet tai čia viskas normalu, čia taip ir turi būti. Čia dėl to yra šalinių printerių kasetės, brangiau kainuoja. Jo, daug kainuoja nusipirkti. Bet tas kitas bus tas kasetės, net ne visus ir žinokome, kad vėl susimetęs vintingai, jau važiuoti penkiai, tai jau suprodo. Turbūt. Tas vintas, kad žinai, bendras yra žemėlas, o jeigu tu nori detalės, kažko, tai jis yra šiaip pašalėjo. Taip, tikriausiai taip. Na, dar gal kas klausimų? Ne, visiškai negėda. Jeigu man pasakytų už tokią pačią kainą, ką būčiau nusipirkęs geresnio dar, tai tada prašom. O kodėl du? Nes šeimoje pirmą automobilį nusipirkau ne savo, bet teko pavažinėti su juo. Visai nieko neturiu prieš. Ir nusipirkau savo tik pat. Tik senės metus. Ir prasidėjo visi bairiai dėl to. Nesigirti kaip palankiai pastatai gerai. Ne, nesigirti. Labai daug alūzinės būčiau. Magas ryšasi su Opelėje, su keliais kompais, su lokais, su pinais. Jeigu pinų nepataikai, tai tada užsilokina koks vienas modulis, pavyzdžiui, telefono Bluetooth'as, tada jį ten reikia nupierinti, tada jį virginizinti reikia ir tiesiog nenorėjau per daug tokio žaidimo. Ir kainos yra nežmoniškos šiaip. Jeigu originalią įrangą pirkti, nu, permokė, neaišku kokią kainą. Lygiai tas pats yra jau padarytų su Androidu, multimedijų ten. Įsidedi pas save, turi planšetę Androido, pilnas skeno suportas, ten viskas veikia, bet į kainą pasižiūri virš 1 eurų. Nu, mano mašina tiek ten ką kainavo. Tai kažkaip sakiau, kad aš pigiau tą galiu pasidaryti. Ko man reikia iš to vietą? Jū. Tai SP įsitraukiau iš stalčiaus. Nu, aišku, ten PCP gamyba, bla, bla, ten gal gausias apie 40 eurų, bendrai viskas, nu, ta prasme, visa gamyba su viskom, bet šiaip in general tai neperkau nei vienos detalės, realiai. Kaip nekeista, tai jisai man visas buvo fun, taip neįtikėtinas su manim, nes man labai greitai atsibosta, ypač programavimas, kai grįžti iš darbo ir darai namie tą patį, mane labai greitai užėdėtas.
Bet stengiausi per daug nenufantazuoti, vat ir sakiau, tas MVP projektas, bilė, kad valdytų mygtukais, nors jau turiu idėjų, kad ten magas rodytų, vis, nu, kad ekranas, bet ne, likau prie core funkcijų ir iš tikrųjų tas visai buvo įdomu. Buvo įdomu matyti progresą, buvo įdomu, kai susitvarkai su iššūkiais ir kažko kol kas dar neatsibodo. Kas? Tai matai, aš dabar skyšius rūkau. Pats miksuoju, aš matai. Ne, tai tas tai taip. Ne, be abejo, jeigu savo darbo laiką skaičiuoti, tai čia ir sėdint ant sofos, žinai, neapsimokėtų tikriausiai. Na, okei. Okay.